Kiekvienas ūkininkas tikisi, kad rudenį jo rapsai užaugs gražus ir sveiki. Vis dėlto, rapsų laukose Šlėzvige Holšteine ir Meklenburge Pomeranijoje, taip pat ir visoje Vokietijoje, vis labiau plinta rapsų šaknų gumbo liga. Net ir pirmieji ligos židiniai jau yra rimtas pavojaus signalas. Pažeidimai aiškiai matomi iš rovų šaknis. Ankstyvas užkrėtimas sukelia stiprius šaknų pažeidimus ir visišką užkrėsto augalo žūtį. Pažeidimai gali visiškai sunaikinti pasėlį. Rapsų šaknų gumbo patogenas yra vienalastis organizmas vadinamas Plasmodiophora brasikaja. Žiuželius turinčios zoosporos išsiskiria iš sporangių ir pirmiausia užkrečia šakniaplaukius, o vėliau šaknies žievę. Ten susidaro gumbeliai su milijonais naujų sporangių. Po 15 metų selekcinio darbo 2002 metais išvesta Mendel žieminių rapsų veislė, kuri pasauliniu mastu buvo patvirtinta kaip pirmoji veislė atspari rapsų šaknų gumbui. Dėl šios veislės atsiradimo galima tęsti rapsų auginimą daugumoje infekuotų laukų. Vis dėlto patogenas turi įvairių patotipų. Dėl atsėliuojamų atsparių rapsų veislių auginimo pakinta patogenų savybės. Jie suardo atsparumo geną. Dėl šios priežasties infekcija vis dar galima nepaisant to, kad auginama atspari rapsų veislė. Todėl svarbu atkreipti dėmesį į tam tikrus aspektus, kad būtų galima išvengti užkrėtimo ir su juo kovoti. Lauko higiena prasideda nuo švaraus nukulimo. Vėliau leidžiama sudygti išbirėjusiems rapsams ir pikžolių sėkloms. Tai galima paskatinti kiek įmanoma sekliau kultivuojant. Tam labai tinka, pavyzdžiui, šiaudų akėčios arba smulkintuvai. Savaime užsisėjusius rapsus reikėtų pašalinti 2-3 lapelių stadijoje. Antrasis esminis dalykas – tai yra kitų rūšių pasėlių įterpimas į sėjomainą, geriausiai nuo 4 iki 5 komponentų. Miežiai, kaip priešselis, yra labai geri dėl to, kad juos nuėjimus pakanka laiko geram dirvos paruošimui sėjai. Rapsų šaknų gumbo liga paveikia kryžmežiedės pikžolės, tai yra vakarutes, dirvines čiužutes ir trikertes žvaginės, taip pat tarpinius pasėlius tokius kaip garstyčios ir aliejiniai ridikai. Labai svarbu tokias pikžolės laiku naikinti ir vengti kryžmažiedžių tarpinių pasėlių sėjomainoje. Užkrėtimas retai pasireiškia dirvos temperatūrai nukritus žemiau 15 laipsnių Celsijaus. Vėliau sėtų pasėlių užkrėtimo pavojus mažesnis. Patogena stipriai slopina aukšta pH vertė ir kalkinimas sėjos gylyje. Kalkinimas yra viena iš veiksmingiausių prevencinių priemonių. Didelė drėgmė, ypač užliejimas, skatina ir greitina užkrėtimą. Todėl prieš sėjant reikia gerai paruošti dirvą, išlaikant tinkamą dirvožemio struktūrą. Nemažiau svarbu valyti žemės ūkio technikos padargus, kad būtų išvengta patogeno pernešimo kartu su dirva į kitus laukus. Ir svarbiausia, norint išsaugoti veislei būdingą atsparumą, atsparios veislės turėtų būti auginamos tik užkrėstose laukose. Dėl aukšto aliejingumo, Mentor veislės rapsai yra geriausius rezultatus duodanti šaknų gumbui atspari veislė Vokietijoje. Menhir yra alternatyva Mentor veislei, tik šiek tiek ankstyvesnės brandos. Kalkinimas pagal poreikį, sėjomainos laikymasis ir atsparių veislių pasirinkimas užtikrins sėkmingą rapsų auginimą.